Na tai kas iki, visi su jumis ir vėl anonimas. Šitą epizodą pradėsime nuo komentarų. Kaip matote, jau dabar turėtų eiti šone komentarai, kurie buvo pakomentuoti praeitą epizodą ir šitą. Ta prasme, praeitą ir užpraeitą, ne šitą, nes šitą dar neįkėliau. Tai. Va. Ką mes šitą epizodą padarysim, tai mėginsime pasidaryti badboxą ir pasidaryti skrynę, kurioje tilptų daugiau itemų. Tai kaip matot, aš esu pasiruošęs visą šitą badboxui. Tik tai leiskit man greitai susidėti visus brudus, nes kaip matot, mums tikrai reikia naujos skrynios. Nes what the fuck, kiek šūdo mes čia prisirinkom. Ir mes neturim jo kur dėti, tai teks pasidaryti kažką. Gerai, tai mes šitoj pasidarome tada badboxo reikmenis, kurių mums reikės dabar. Greitai susivirinam. O, ne, neįdėjau. Tai va. Žiaurus dėkui visiems, kurie komentuoja ant video bei žiūri. Tikrai labai didelis dėkui. Na, Betri. Nes jūs mane palaikote, galima tai pasakyti. Ir apskritai man patinka, kai kas nors komentarą parašo tenais, kažką gerai darai ar kažką blogai darai. Na, tiesiog atsižvelgi tai ir malonu tiesiog. Tai va. Jeigu būtų nesunku, uždėti tą laiką, subscribe ir parašyti kokį nors komentarą, ar jums patinka, ar nepatinka. Nes tada galėsiu orientuotis, kaip kas, kur, kada. Na, tai va, kai matot, badboxą pasidarėm. Ir aš klausiu vieno žmogaus, kuris sakė, kaip yra varomas, kuris man labai padeda. Tai sakė, kad reikia jungti prie generatoriaus. Tai generatorius, pasiemam cobble cable. Jeigu kas nežinote, iš kur gavau 63 cobble cable'us, tai ėjau prieš visą šitą epizodus, ėjau knistis po medžiais. Nepagalvokit, kad šitą cobble cable šiam 3, tai pasiėmiau iš čia. Ne, tai nebuvo taip. Aš ėjau tenais, paskui visą mapą apėjau ir grįžau čia, kad susirasti Rubber 3 ir pasidaryti iš mūsų tų, kurie yra koperorė vienu žodžiu. Mes pasidarėme žiauri daug laidų, buvo jų daugiau. Tenais mes patestavom ir pamiršau, kad aš juos naudoju, o ne taip darau. Tai va, turime šiam 3 cobble cable. Pasidedam čia, badboxą ir kaip matote, energija kraunasi. Tai mes galime iš karto dėti šitą. What the fuck? Kodėl jis man nesideda? Turėtų krautis, kiek suprantu, bet nesikrauna. Kas čia? Redstone behavior emit is full. Ok, kodėl aš negaliu krauti? What the fuck, kodėl aš negaliu krauti? Kodėl negaliu dėti? Energija kaupiasi, bet dėti negaliu. Gal reikia palaukti tam tinkamos energijos kiekio, kad galėčiau pakrauti ar kaip čia. Na, nu žodžiu, nesvarbu. Netempkim gumos, čia sužinosim kitą epizodą šitą. Ir ką norėčiau dar pasidaryti, tai kaip matot, yra skriniai, kažkokie skriniai sudėti visi elementai, kuriuos mes dabar eisim pasidaryti. Šitus elementus man sudėjo draugas, nežinau tiksliai, kokia čia per čestas, bet sakė, yra vienas iš geresnių čestų, kad mes galėtume sustalpinti savo menkniekius, šūdus ir taip toliau. O, nesupainiot vietom svarbiausia. Fuck! Kas čia dar? Ai! Alchemic chestas šitas yra. Tai gerai, tada mes dedam čia. Kaip matot, vietos yra daug. Ir mums reikėtų iš praeito epizodo viską, ką turėjom susidėti į tą čestą. O, kiek cobblestone'o. Kitam epizodui pasistengsiu pasidaryti naujus namus, kad būtų mum kažkas naujesnio, nes buvo vienas iš komentarų, kad mes gyvename lūšnoje, tai teks kažką statyti naujo. Tik nežinau, kaip mes spėsim per epizodą pastatyti namą. Gal tai truks kelis epizodus, tai kažką reikės sumąstyti. Gerai, dedam šitą cobblestone į dvigubintoją, kaip galim pavadinti taip. Ir įsidėti viską čia. Gerai, tą cobblestone reikia greitai išimti, atsibodo jis man. Gerai. Sudedam, sudedam, sudedam. Ir galim mes dvigubint kuolą, nes mums kuolas prireiks vėliau. Ką mes dar turime? Mes turime. O, nikolitos. Fuck, kiek daug. Pumpkin seedų, čia kažkokių trekų. Duonos, what the fuck, duona.
O, ranimas deimantai, neblogai. Gerai, dedam šitą balastą, mums nereikia, mums nereikia. Nu, kaip ir viskas reikalinga. Nu gerai, tada sudedam viską čia pakol kas, kitam epizodui sutvarkysim, taip pat taip. Tą jetpacką kol kas galim įsidėti, nesvarbu. Greitai įsijėmam, deimantus kelis radom. Uranimas labai man padės. Dar to mums nereikia. Ir galėtume šį epizodą dar nueit pasižiūrėti, kaip mūsų kuoris laikosi. Kuoris tai turėtų gan gerai laikytis, man atrodo. Fuck, ruberio neturiu. Kitą epizodą pasidarysim dar ruber bootsus. Nes vis pamirštu aš tos ruber bootsus pasidaryt, o mes, kaip matot, be batų vaikštom. Tokie nubai. Gerai. Svarbiausia neužsimušti. Svarbiausia neužsimušti. Gerai, keliaujam po miškį žemėm. Žemėm. Bet blamba, ką gėlį jis ten įsiro... Ką aš ten mačiau? Uranimas, du net, netgi... Wow, vanduo. Geras vanduo. Nu tai va, dabar... Gerai. Ką jis ten mato, aš nesuprantu man. Čia tik neįkrist, tik neįkrist, tik neįkrist. Nu tai grįžom, techniniai nesklandumai ir... What the fuck, mes čia... Nieko neradom. Čia pilna šūdų, pilna, reikia išsimti, kad būtų vietos kaip. Ten, kaip matėte, yra uranimas 2. Gal net ir daugiau iš šono, reikės pasimti kada nors. Kiek to cobblestone ir dirto neša. Nu tai va. Kaip ten vandens? Shit. Jeigu aš nušokčiau, nebežinau kaip grįžčiau. Reikėtų labai daug keliauti. Bet jis gan greitai dirba jau, kažkodėl. Vien dirtas ir kabulstaunas tik keliauja, what the fuck. Reikia koalas damest, ką mums čia būtų. Kai buvo vienas pasiūlymas, kad dėti lavą, tai lava kažkaip labai greit baigęs, tai ką žinai, ar apsimoka jie čia dėti. Ir jo, būtų šitoks epizodas, tiek mes padarysim šį kartą. Padarėme bedboxą, pasidarėme, kaip čia ta vadinama, čestą, naują skrynę. Ir tiek bus šitam epizodui, iki.